Visi vyrai Cezariai. Tik vieni yra karvedžiai, kiti salotos. Antanas Reika, 2018 rugsėjo 20. Smagu, kad patiko žurnalistam ta frazė. Tai nebuvo sakoma tiesiai žaidėjam, kad taip. Man taip tokia, aš noriu, kad būtų visi vyrai. Aš turiu omeny ir politikus, ir taip vyrus, kurie, kad laikytųsi žodžio. Taip, ką pasakei, tą padaryk. Aikšteliai tavęs paprašė, dar kažkas, tai va, būk, nu. Cezaris Karvedys tai yra toksai žmogus, kuris vadovavo visiems ir, taip sakint, kovojo pats atkakliai. Tai taip prikybo kažkaip, aš prieš tai buvau matęs, ten visai ne mano žodžiai, ten yra iš kito paimta ta frazė, jau aš tik taip prisiminiau ir pakartojau. Taip kad aš nenoriu čia nei lyginti žaidėjų, ar ten juos dabar kaltinti, kad jie daugiau salotos, negu kad karvedžiai, todėl kad paskutinę vietą užėmėm. Nieko čia yra pamoka gyvenimui ir nereikia čia bijoti tų frazių, ne frazė žaidžia. Tuo, kas ir kaip žaidžia, treneris rūpinasi jau daugiau nei 40 metų. Prie Šiaulių vairo Antanas Reika pradeda jau 14 sezoną. Jame komandos laukia užduotis atsispirti nuo pernai užimtos 10 vietos. Dabar pavyko suburti draugišką, norinčią tobulėti komandą. Yra galbūt daugiau galimybių, mes susilaikėm nuo užsieniečių, kad pirkti per anksti. Mes pasilikom galimybės, mes dar vat, yra 11 žaidėjų pas mus. Tai paėmėm Kimą, kuris jau buvo prieš tai ir mūsų neapvylė. Ir mes baigiantį sezoną jam praeitą kartą siūlėm, kad pasilikėti metam. Bet kažkas tai sugundė. Tai dabar imam žmogų, kur, kaip sakant, jau patikimas. Ir jis atvažiavo dar tokios formos, tokios būsenos. Tai ten anksčiau buvo toksai biškis stambesnis, dabar toks atletas, kad gražu žiūrėti. Ten pavyzdys kitiem. Esu labai patenkintas. Latviją davysą paėmėm, todėl, kad Latvija labai pasižymi ir, sakysim, skamba visur savo tais metimais. Dar labiau patenkintas Akimas Raitas. Jis grįžta į Šiaulius antrajam sezonui. Tačiau pirmoji jo pažintis su Antanu Sireika ir netgi Mindaugu Žukausku įvyko ne tada. Jaunystėje Raitui teko stebėti ir legendinį pergalingą Lietuvos susitikimą su Jungtinėmis valstijomis. He's great basketball mind, like he's always, you know, thinking ahead, two, three steps ahead, and you know he knows the game, and it's just crazy to think about. I remember like the USA game, like when they beat them, and I watched that game, and just that he was the head coach, and then Mindaugas, our GM, was you know on the team, just to watch those guys and you know compete, and then to come here and like be coached by them, have the manager, you know, so it's kind of surreal. Būna ir griežtas, būna ir tikrai labai nuolaidus ir labai linksmas ir suprantantis ir išklausantis. Gali su juo ne tik apie krepšinį pakalbėti, gali apie gyvenimą pakalbėti, kaip sekasi, jisai tikrai išklausys, jisai visą laiką nori, bendrauja visą laiką. Po treniruočių neskuba ten eit gert kavos ar valgyti šakočią, eina, padeda jaunimui, pasako kažkokių tais niuansų, kur ką reikia patobulinti, taip kad tikrai džiaugiuosi turėdamas tokį trenerį, kuris gali tikrai daug ką duoti. Antanas Sireika garsėja tuo, kad su jo pagalba jaunųjų krepšininkų žaidimo kreivė kyla į viršų. Tam treneris turi paprastą paaiškinimą. Man vis laik norisi improvizuoti. Man vis laik norisi, va sėdė ant solo 7 žmonės, 5 eina į aikštelę, 7 žmonės arba ten 12, sakysi. Man vis laik nori, o ką dabar darysi, jeigu šitą žmogų aš paleisiu į aikštelę? O gal čia jos saulė patekės? Jis niekada nežaidė, startiniam penketukė dalieskim. Ir man toks įdomumas, toks malonumas. Rungtynių pradžia 0-0, tu gali spėti, bet kada ten pakeis po 2-3 minučių, jeigu visai, sakysim, į pievas nuėjo. Bet jeigu žmogus užkimba, kaip sakyti, užkimba čia krepšinio terminais, ir jisai ten gerai ką nors padaro, taigi jam tas augimas, jam malonumas. Ir treneriui tuo labiau. Aš atsimenu, kaip Mindaugas Kuzminskas atvažiavo. Jis atvažiavo iš Perlo, čia buvo ir iki naujų metų, aš po naujų metų tik atėjau į Šiaulius, grįžau. Ir jis taip nežaisdavo. Aš atsimenu, per treniruotės jis taip gražiai atrodo. Važiuojame Baltijos lygos varžybos, tada būdavo dar gan atkaklios, rimtos kovos tas Baltijos lygo. Išleidus startinį penketuką, jis įmetė 12 taškų, man atrodo. Ir jis tai toks laimingas ir aš labai džiaugiuosi. Ir paskui jis turbūt ir tapo ten tuo visą laiką startinio penketuko žaidėjo, arba ten dar kažką tai leisdavo, bet jis bet tai pradėjo kilt puikiai, tai aš kažkaip man dar patvirtina, kad nebijok atleisti kažkokį žmogų, kurio dar nebandėjai. Kas gimė žvaigždė? Žvaigždė tampama. Tai treneris turi suteikti tą šansą. Tikrai trenerio ranka jaučiasi stipriai, kadangi tikrai treneriai visi labai gerbė. Manau, jeigu viso suklausysime jį, suprasime, tai tikrai galime daug ką pasiekti.
Šiaulių ekipa sezoną pradeda rungtynėmis su Kauno Žalgiriu, Utenos Juventus ir Pasvalio Pieno žvaigždėmis.